Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Rydieną įsivaizduokime iš naujo. Laidą Rydieną įsivaizduokime iš naujo pristato organizacija Lietuvos Junior Achievement ir Lietuvoje vykstantis Europos antreprenerystės festivalis Gen E 2021. Plačiau apie renginį gen-e.eu. Sveiki, žinių radijo klausytojai ir žiūrovai. Prie mikrofono Andželika Rusteikienė ir laida Rytdiena įsivaizduokime iš naujo. Kiek mes daug prisvajojame šioje laidoje ir vis kalbame apie įvairias ateities tendencijas ir kaipgi nepalietus ateities darbo, ateities profesijų temos. Tikrai labai daug kalbam apie tai, kad gal ateiti 50% darbuotojų rinkoje nebereikės, 50% naujų profesijų atsiras. O kokių jį reikės, kokių kompetencijų reikia ateities žmogui, apie tai mes šiandien kalbėsime su Inga Radzevičiene, kuri yra verslo ir karjeros koučerė, mentorė, OVC Consulting veiklos vystymo direktorė. Sveiki, Inga. Sveiki. Ir kalbėsime su Austėja Ričkute, kuri yra jaunosios bendrovės Mokidoki, kurieje Vilniaus Jėzuitų gimnazijos mokinė, kuri yra aktyvi antreprenerė ir jau svajoja apie savo ateities karjerą. Sveiki. Sveiki. Labai malonu. Tai mūsų pokalbį iš tiesų pradėsiu nuo Ingos, nes atrodo ta patirtis, išmintis tikrai turės gerų įžvalgų. Tai Inga, kai mes galvojame apie ateities profesiją, apie ateities apskritai karjeras, darbo rinką, iš karto noriu įklausti, o kogi šiandien reikia verslui, ateities darbui, kaip jums atrodo, kurgi yra ta šiandien šiaurinė žvaigždė, linko mes judam? Pirma mintis, ko reikia verslui, tai reikia degančių akių, turbūt. Štai jos, žiūrėkite. Tikrai, manau, kad tikrai yra ir jūsų organizacinė Junior Achievement. Visa veikla rodo, kad tikrai yra iniciatyvių žmonių ir degančių, kurie vėliau po tam tikro matyt mokslo dalies arba tiesiogiai kur savo verslus arba teisi verslą dirbti. Tai šiandienai labiau galbūt nekiek koncentruojamės į tam tikras profesijas. Tokį tendenciją, toks kaip profesija, toks labiau, tai yra mažiau kalbame apie tai, ne? Labiau kalbame apie sritis, kuriuose vat, reikės tam tikrų žmonių, reikės tam tikrų kompetencijų. Arba kalbame apie kompetencijų rinkinį, kokių jų reikės, ne? Va čia labiau sukas. Niekas, o kada čia išsitrinė ta riba tarp profesijų ir vat, žmogus su degančiom akim? Tai taip negalim vienareikšmiškai ištrinti tokio dalyko kaip profesija, be abejo. Gal tokias linijas dvi norėčiau išryškinti, ne, kurias matau, tai dabar vat, stebiu tas tendencijas. Tai viena yra tai, kad tokia sritis kaip amatininkai, ne, vat, į amatą orientuojamės tam tikrą, kai žinau, vat, ko reikia, nu, ta prasme, man patinka ir toks vat, amatas, pavyzdžiui, siuvėjai, medikas, ne, vat, nu, vat yra ir kita sritis, sakyčiau, to tokio veikla tam tikra, kuri gali būti, ta prasme, į kurią aš gilinuos, kuri man įdomi, bet vėlgi, apie tiek vienu atveju, tiek kitu atveju labai reikalingos IT žinios, IT gal kompiuterinio raštingumo kompetencija, ne, šalia to gebėjimas greitai įsisavinti, ne, naujus dalykus, nes aplinka besikeičianti, tai va čia toks šiftas yra, ne, atitinkama. Kaip įdomu, aš kartu noriu atsisukti atgal, jau stėjau svajojate apie savo ateities profesiją, ar kaip jinga dabar pasakys, sritį? Jo, aš iš tikrųjų dabar turėjau daug laiko apie tai pagalvoti, nes artėja tas laikas, kai jau reikia pasirinkti ir studijas, ir ką darysiu po mokyklos. Tai čia iš tikrųjų mintis, kuri man jau senai sėdė galvoj, ir šiaip iš tikrųjų, at, kaip ir sakėt, aš atradau tą verslo pusę labai netikėtai, ir man čia buvo tokia sritis, kur tiesiog ugnelė užsidegė ir kažkaip norėjęs eiti ir daryti.
tai aš manau tikrai būtų ta tokia svajonė įkurt savo verslą ir ypatingai tokį, kuris galėtų padėti žmonėm, tai būtų tokia bent jau pagrindinė mintis ir svajonė būtent įkurt savo verslą. Kai jūs pasakėt, man net širpuliukai nubėgo, kaip faina. Tai Austėja, jūs jau esat ne tik ir ateities verslo kurie, bet ir dabar jau kuriate mokykloje savo mokomąją bendrovę su visa komanda, ar galit su visais man pasidalinti, tai kas yra per idėją, kokią problemą sprendžiat, kaip gimė iš viso ta visa mintis? Taip, šiaip iš tikrųjų mes, kai pradėjom kurt, kai jau išgalvom apie Juniorų Accelerator X programą, mes norėjom sukurti kažką tokio neįlinio ir mes labai ilgai galvom, kokią problemą spręsti, ką mes galim gero padaryti ir mes kažkaip tuo pačiu pradėjom kalbėti apie mokyklą, kas pas mus gero, kas naujo ir mums tokia užklibo viena mintis, kad dažnai moksleiviai būna, kad gerai mokos ir remtų korepetitorių nereikia, bet būna viena tema, kurios nesupranti ir kažkaip eit pas korepetitorių kaip ir jau neisi, bet nu ta tema kaip ir nesuprasta, tai mes norėjom sukurti tokią platformą, kur mokiniai galėtų pirkti pamokas korepetitorių vieną vienkartinės, o gal ir daug, kurios eitų į savaitę po vieną, du kartus visą mėnesį. Tai mes norėjom tokią kaip ir platformą sukurti, kur būtų moksleiviams nebaisu, kad ir vidurį nakties išsisakyti pamoką. Tai ir mes kažkaip pradėjom galvot, bet tai ką čia daryt, ką samdyt kaip korepetitorius ir mum dar viena problema tam pati iškilo iš viso to, kad ypatingai ir iš savo patirties ir iš aplinkinių, kad yra labai sunku vasarą susirast darbą, ypatingai kai neturi patirties. Tai mes norėjom sukurti dar tokią platformą, kur būtent moksleiviai galėtų įgauti tą savo pirmą patirtį, tai ir būt korepetitoriais ir iš tikrųjų, ką bent jau manau, nedaugelį žino tie, kurie žino labai vertina, kad daugiausiai pats išmoksti, kai kažką kito mokai to. Tai čia, manau, buvo toks didžiausias pliusas, tai mes vat norėjom skurti tokią platformą, kur mokiniai mokinius galėtų mokyti. Nerealiai, jūs visiškai paimėte auksinę mokymosi taisyklę, ar ne, kad mūsų aukščiausia mokymosi patirtis ir kreiviai jau pasiekė piką tada, kai mes iš tiesų mokom kitus. Bet Austėja, vat, nujungiant tokį kelią ir keliaujant, ko patys išmokot? O aš iš tikrųjų ir iš daug išmokau, tai visų pirma bus yra svarbiausias dalykas, bent jau man po kol kas buvo, kad susirast komandą, kuri turi tą patį tikslą, bet kaip ir skirtingus požiūrius, kaip jie siekti, aš manau, yra čia labai svarbi mintis ir tokia idėja, nes kuo daugiau minčių skirtingų, tuo daugiau kaip ir galima naujų dalykų pasiekti, naujus dalykus išbandyti. Bet manau, kad yra vis tiek tas svarbiausias turėti vieną galutinį tašką, kurios sieki, tai būtų ta komandinis darbas būtų labai svarbu. Ta, aišku, problemą spręsti ir kad būtų ta pati paslauga naudinga ir kad tu pats ją gal tikėtum, ne tiek, kiek jinai būtų naudinga, bet kiek tu pats ją tiki ir kiek tu pats eitum ir darytum. Ačiū, labai įdomu, iš karto atsisuku Inga, nes kai mes pasižiūrim visus pasaulinius tyrimus, tai sako, na, kiekvienas jaunas žmogus iš mokyklos šiandien turi įgyti 21 amžiaus kompetencijų. Ir tada visi bandom išsiaiškinti, kas gi tos 21 amžiaus kompetencijos. Tai bent jau mokslas sako, kad tai, kai vardino Austėja, pažiūrėjau, komandinis darbas, problemų sprendimas yra vienas iš jų. Inga jau šiek tiek ir paminėjo, irgi, kad svarbu ateities ta kompetencijų krepšelės, ar galėtumėt pasidalinti vat, jūsų profesionalų išvalgus, kuris konsultuojat labai daug verslų, tai kokios yra tos ateities kompetencijos, kurių mums prireiks darbo rinkoje? Turėčiau pataisyti, ne tik prireiks, bet ir dabar jau reikia. Mhm. Ir kritinis mąstymas, ne, paminėtas irgi buvo bendrai siekiant tikslo darbas kartu komandose. Ne? Tai va šitie dalykai, kaip pasakyti, tie rinkiniai, kurie padeda greičiau pasiekti tikslą, geresnį rezultatą, nes tikrai dabar irgi, vat, kas minėta, buvo tai ta įvairovė, ne? Norisi burti skirtingus žmonės ir labai gerai, ir to siekia ir organizacijose dabar, kad nebėra, kad pagal vieną kurpalių mes surenkam žmonės į komandą, ne? Kad tokio pat pažo, kuo didesnė įvairovė, tuo labiau gali ir kūrybiškumą atskleisti, ne, žmonių ir vat, tas idėjas sugeneruoti ir tada randasi tie vat, sprendimai nauji, atitinkamai. Bet čia vėlgi iš kitos pusės reikia žiūrėti, kad nėra lengva dirbti su labai skirtingi žmonėmis. Tai vėlgi reikia gebėti, ne, ir vat, tas, gal sakyčiau, irgi ryški kompetencija, emocinė kompetencija. Dar paprašiau tariant, nu, va, tą empatiją,
Be galo jinai svarbi yra, netitinkamai. Ir... O tai, kol pratesi tą visą krepšelį, žinot, aš kartais galvoju, gal čia gal man taip atrodo visiškai fiktyviai, kad mūsų kartai, na, empatija gal taip atrodo labai natūralus dalykas, bet kuo daugiau tyrimų skaitom, atrodo lyg tai empatija yra toks, ta kompetencija, kurią dabar neturim ugdyti, kad jinai nėra savaime natūrali žmonėm. Tai nėra. Ir čia... Mes galim sakyti, jo, aš girdžiu tave ar visą kitą, bet nu, va, čia yra gebėjimas jausti kitą žmogų, ne užbėgti, ne numanyti, kad aš jaučiu. Ne? Va, nu, tokie atsiskiria dalykai. Ir kitas dalykas empatija, nu, va, šalia empatijos, sakyčiau, yra ta tolerancija ir savo ribų, kaip sakai, plėtimas, ne? Kiek aš esu tolerantiškas kitokiems žmonėms, ne, kitokio požiūrio ir kaip aš galiu su jais dirbti. Ne. Tai šitų dalykų reikia mokytis ir šiaip tas trendas mokytis visą gyvenimą, nu jisai yra. Yra ir labai gerai. Kas mums galbūt kiša koja, ne, bet kalbant yra apie tą empatiją ir kūrybiškumą, kuris yra be galo svarbus, tai va, tie mūsų gerai, kas išmanome, ne, ir va dabar ateities naujoji karta, kurie atėjo į darbą, ne naujoji, tiksliau, Z ar kaip karta, kurie atėjo į darbo rinką, kuri dar ateis, tai kompiuterinis raštingumas yra tikrai aukštas, ne. Arba bent jau greitai jie pagauna šitos dalykus. Bet jie, kai mes kur, jo išmokstame, ne, socialiniai erdvėjai, žaisdami žaidimus įvairius ir taip toliau, tai ta realybė su tikrai realybė, kaip ateinami į gyvenimą, į darbus, jinai skiriasi. Bet kas vyksta ir su mūsų smegenimis, vat, yra ir psichologai, ir mokslininkai sako, kad atitinkamai mūsų, kai mes žaidžiam žaidimus ir dalyvavom toj socialiniai erdvėj, mūsų kaktiniai srityje esanti smegenų dalis, jinai nedirba taip aktyviai, ne, arba nesivysto. Tai nes mes dopaminą gaunam, laimės hormoną gauname labai greitai, iš čia ir dabar, ne, nepatiko žaidimas, ištrynėm, žaidžiam kitą, kur mums patinka. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes ateidami darbe, mums reikia taip greitai pritaikyti tą žinias, kompiuterinės, įsisavinti naujus dalykus, viskas ok, bet tas srautas informacijos iš kitos pusės, ne, mus padaro tokiais įkaitais. Mm. Tai vat, nu, čia yra iššūkis ir čia reikės mums balansuoti, mokėti balansuoti, ne, kad netaptumėm vien kalbėdami apie, kad IT žinios yra ok, bet kaip netaptykai, tai sane, tų sprendimų ir visų kitų. Nes sumažina, kaip ir minėjau, vat, tuos kitus kūrybiškumą, empatiją ir panašius dalykus. Taip, tokius kartais aš galvoju, na, jo galime įvardinti dalis tų kompetencijų, yra tokios entreprenerio kompetencijos ir mes dabar su Lietuvos Junior Achievement labai daug kalbėjome pastarasis kelis mėnesius, net įvedėm naują kartą, Gen E entreprenerių kartą, iš anglų kalbos Generation Entrepreneurs, nes apskritai galvoju, kad apie entreprenerystę kaip kompetenciją mes labai mažai Lietuvoje kalbam, nes dar žodis ypatingai sunkus, kai kurie netgi pasako, mes, pavyzdžiui, Austėja tikrai yra jaunoji entreprenerė, bet kai kurie išgirsta tą žodį entreprenerė ir eina ieškoti Google sistemą, ką tai reiškia, nes iš tiesų mes visada naudojam gal tokį žodį labai verslumas, bet jis labai susiaurina iš karto taip pat verslą ir kai grįžtu po Austėją, vat, norisi klausti, kaip vat, Inga paminėjo, Austėja, kad na, atrodo, tai jaunoji karta šiandien yra tokia tiesiog cunamis informacijos ant galvos nukrito. Kaip patys tvarkote su tuo, ką darote, kad na, tikrai kažkaip atskirti, ko reikia, ko nereikia, kaip pasiruošti ateičiai, nes vat, kaip na, jau ta 12 klasė atrodo, tai visai ne už kalnų, čia reikės baigti mokyklą. Ar ką darot, kokie čia tie receptai? Na, iš tikrųjų labai sunku pasakyti, nes, nu, ir aš pati pastebiu, kad labai dažnai yra tas sakmas, kad reikia būti visų dalykų specialistais, kad reikia mokėti viską, ir tai ypatingai mūsų mokykla rodo. Ir aš manau, kad ypatingai ir ateinančiai kartai, ir būtent šiai kartai yra labai svarbu tas išskirtinumas ir atrasti savo kryptį ir ją būtent tobulint.
Nes aš manau, kad iš mokyklos ypatingai, ką mes labai išmokstam, kad reikia būti kiekvienam dalyke geram bent jau, kad tu būtum tam tikrą lygį pasiekęs, kad tu galėtum tai mokėti ir nu, kad tu maždaug apytiksliai visur būtum geras. Bet aš manau, kad yra dabar labai svarbu atrasti tą vieną kryptį, kur tu ypatingai būtum geresnis už kitus, kuri tau patiktų, kurią tu, kaip sako, užsidegęs norėtum eiti ir daryti. Tai aš manau, čia ypatingai ta yra viena labai svarbi savybė, kurią ypatingai šiuolaikiniam ir jaunam žmogui ir kiekvienam reikėtų išmokti ir atrasti. Tai čia ir šiaip ypatingai su tais būtent ateities darbais ir su tom kryptim, ką tu ir nori studijuoti ar ateity kažkas. Nes jeigu tu, kaip sakoma, jeigu tu būsi visuose dalykuose, bus labai sunku atrasti tą vieną dalyką, ko tu nori daryti. Ir kuo tu anksčiau atrasi tą vieną kryptį, tuo tu geriau po to galėsi ir planuotis, manau, ir savo ateitį ir visą kitą. Todėl aš manau, kad būtent tas, čia yra dalykas, kurį, manau, kiekvienam reikėtų išmokti, bet kaip tą visą kitą informaciją atstumti ar atlaikyti, kaip sakoma, nu, aš manau, kad tiesiog reikia, bent jau aš pati tai tiesiog susitaikinu, kad taip bus, kad ta informacija vis tiek ateis, kad ją kai kurią tikrai labai reikia išmokti, kaip ir sakė tą IT raštingumą, kurią, nu, tiesiog dabar yra labai svarbu tai. Ir aš manau, kad, nu, tai reikia išmokti, bet vis tiek aš tą kryptį manau, kad kiekvienas turėtų žinoti savo. Savo, ne, bet kaip pasirinkai pačią laidos pradžioje pasakyt, kad jo, jaučiu, kad vat nori būti gal ateities verslininkė, ar kaip padarėt tokį pasirinkimą, ar gal dar įsikeisės, ar kažkiek palengvėjo ir tada vat jaučiat susifokusavus, kad jo, ieškau tų antreprenerystės kompetencijų, mokusi dirbti komandai, kritiškai mąstyti, kūrybingai mąstyti, lyderystės imtis, ar dar toks jaučiasi tada vis tiek blaškimas ir kartais, žinot, tas sindromas missing out, nu, gerai, kaip ir pasirinkau, bet gal čia Nu jo, čia man iš tikrųjų, aš bent jau pati, manau, kad man labai pasisekė, nes aš pakankamai anksti atradau tą kryptį. Ir aš bent jau, aš tai dabar neturiu jokių klausimų, ar man gal ten, ar kitur, aš matau tą savo kelią ir aš noriu jo eiti. Manau, kas yra svarbu, gal, aš nežinau, gal ateiti viskas pasikeis, bet aš pakol kas esu labai užtikrinta, kad aš noriu būtent šiuo keliu eiti. Ir kaip aš ją atradau, ar man, manau, kad tai iš tikrųjų labai padėjo tas ankstus atradimas, nes aš iš anksto galėjau pradėti mokytis vienus dalykus, pradėjau kreipti dėmesį į vienus dalykus labiau negu į kitus, kurie man padėjo ir aš manau, kad nu, man labai pasisekė, kad aš tai pakankamai anksti atradau ir dabar neturiu tokių didelių dvejonių, kurių dauguma turi kur studijuoti ar ką veikti. Tai, tai jaunosios bendrovės kūrimas buvo pačiu laiku ir vietoje, taip, ne? Taip, išties. O kaip austėjai įsivaizduojate ateities verslininką? Bet, žinai, nes labai daug kalbam apie ateities profesiją, bet verslininkas šiaip per amžius yra verslininkas, bet jaunasis entrepreneris, gal, vat, kaip jums atrodo idealus jūsų paveikslas po 20 metų? Oi, labai sunku pasakyti iš tikrųjų, nes aš bent jau, kur save labai norėčiau matyti po kokių 20 metų, tai manau, būtent įkūrus savo verslą, kaip jau minėjau, ir būtent tokį verslą, kurį man būtų malonu į kiekvieną dieną eiti darbą, kur man būtų malonu ir norėčiau toliau su jo augti ir kur vis galėčiau šio kiekvieną dieną daugiau mokytis, tai man būtų tas labai, manau, svarbu. Nu ir aš bent jau save norėčiau, kaip sakoma, būti savo bosė, tai čia, manau, būtų bent jau man toks savybių, kurią norėčiau pasiekti ir sritis, tai jo, čia, manau, būtų toks tikslas, kurį norėčiau pasiekti, bet įkurti savo verslą, būt, kaip sakoma, laisvas žmogus, kad galėčiau ir kada noriu eiti darbą, kada nenoriu, kur, nes manau, kad tai yra labai svarbu ir dėl to, kad pokol tu nori, tai vadinas ir ta ugnis yra, tai tol tu ir pats eisi ir darysi ir jau tada nereikės, kad oi, gal šiandien neįsiu darbą, kai tu iš tikrųjų to nori, tai yra linksma ir eiti gerą į darbą, tai aš manau, tas yra labai svarbu, kad būtų malonu pačiam, gera aplinkinių darbuotojų ar komandos narių, kad būtų visi, kaip sakoma, draugiški, vienas kitą papildytų, būtų tiesiog, kaip sakoma, komanda. Tai manau, tai irgi yra labai svarbu ir norėčiau, kad ateityje turėčiau tokią suburčiau komandą, su kuria man būtų malonu dirbti. Tai čia irgi vienas, kaip ir svarbių tokių momentų. Tai jo. Kaip įdomu, tokia girdžiu iš karto laisvė, kūryba, mano mylima komanda, labai labai gerai girdėti. Mes dabar truputėlį išeisim į pertrauką ir grįšime po jos pokalbį, būtent apie ateities profesijas, nes turint ateities kompetencijas, kurios jau išvardinom, klausimas, o kur mes jas panaudosim. Rydieną įsivaizduokime iš naujo. Laidą Rydieną įsivaizduokime iš naujo pristato organizacija Lietuvos Junior Achievement.
ir Lietuvoje vykstantis Europos antreprenerystės festivalis GenE 2021. Plačiau apie renginį gen-e.eu. Sveiki, sugrįžtame po pertraukos į laidą Rytdieną įsivaizduokime iš naujo. Ir šiandien su manimi yra Inga Radzevičinė, verslo ir karjeros koučerė, mentorė, OVC Consulting veiklos vystymo direktorė ir kartu Austėja Ričkutė, jaunoji antreprenerė bendrovės Moki Doki įkūrėja, dar mokinė be to. Mes truputėlį palėtėm apie Austėjos svajonę ateičiai ir savo ateities darbą. Austėja įsivaizduoja, būdama verslininkė, verslininkas su stipria komanda, daug laisvės. Bet aišku, kai mes kalbam apskritai apie ateities sritis, kur mes norim atsidurti, na, nebūtinai visi nori būti verslininkai, bet yra daug profesijų, apie kurias mes šiandien galvojam ir ko norim nujudėti. Vienos jų yra patrauklesnės, kitos mažiau patrauklios. Tai grįžtu pasinga, nes labai norisi suprasti ir mūsų labai dažnai klausyto irgi klauso, nes jiegi nori mokytis kažką studijuoti. Tai Inga, kas yra tos ateities profesijos, kurios dabar, na, atrodo mums patrauklesnis ir gal yra kažkokių mitų, kurios mes irgi turim žinoti? Vienas iš mitų, tai ir mitų ir nemitų yra, kad IT sritis, ne, atitinkamai. Tai taip, jinai patraukli. Ir besigilinant, ne, vat, o kas apima tą IT sritį, tai čia aš išskirčiau ne tik ten kūrimas tam tikrų vat, sprendimų ir panašiai, bet ir analitika. Ir šiandien analitika yra nu, labai, kaip pasakyti, turėtų ir būti, ir yra patraukli, ir ateities organizacijos be analitikos, nu, aš neįsivaizduoju, ne. Tai atitinkamai čia yra erdvės matyta, ne. Kitas dalykas, inžinierija irgi, kaip be būtų, jinai nėra siaura, ne, šita profesija. Tai inžinierija, jinai integruojasi į vairias sritis atitinkamai. Tai jeigu taip apie tokias profesijas, ne, kalbėti, tai vat, kur apsijungia IT sprendimai su tam tikra, su tam tikrom kitom sritim, kaip pavyzdžiui, tas pats siuvėjas, ne, mano pavyzdys, jisai vis tiek jam reikalingos IT žinios tam, kad galėtų suprogramuoti tam tikrus mašinas ir taip toliau. Taip, robotuką paimti į pagalbą. Robotuką paimti ir panašiai. Biomedicina, biotechnologijos, ne, atitinkamai, kur apsijungia irgi su inžinierė, su tarkim, medicina, ne, mokslas su medicina. Tai va čia yra ateities tokios, sakyčiau, profesijos, kurios jau dabar deda pamatą. Ir nenagrinėjau, tik kiek ten dabar yra tų vietų ir kiek ryškės pasirinkimo, vat, kai stoja, ne, vat, šito, vat, nepasižiūrėjau, bet jeigu taip pasižiūrėti, kad ir Lietuvoje skelbiamas darbo vietas, tai ir kvalifikuotas, jeigu pasižiūrėti, tai inžinierių, analitikų labai daug trūksta. Labai daug trūksta. Tai vat, sakyčiau, šitas ir tis, kas man dar buvo toks atradimas, tai yra besikeičiant, vat, tai mūsų kai viskas į debesis keliasi, ne, mūsų duomenys, ne, laikomi ten, mes ir tuo pačiu tampame pažeidžiami, nes, nu, lengvai prieinami, sekami ir panašiai. Tai tokia kaip specialybė ar profesija atsiranda saugos specialistas. Tikrai, tai vėlgi, maisto pramonėje, ne, tikėtina, irgi, nu, ūkiai išlaikomi iš subsidijų valstybės. Ką tai reiškia? Tai, nu, tai vis tiek jau dabar yra užuomaizgų, kai kūrėme, žinau, maistas iš mums neįprastų būdų. Mes, kitaip tariant, mes dar daug ko negalim nuprognozuoti ar pagalvoti, kad taip gali būti, kaip ir anksčiau, nežinau prieš kiek metų, kad kaip mokinsimės kompiuterių dirbti, turbūt labai sunkiai, kad taip greit mokinsimės, ane? Tai turbūt
ateities organizacija irgi yra nu, neapibrėžta savo veikime, kur čia pasisuks ir to neapibrėžtumo yra labai daug. Ne? Tai kokie tu, kokios tu be specialybės ar kompetencijų būsi, nu, vat, reikia vat, tas mokymasis, augimas, patirties dalymasis yra nu, labai svarbus tam, kad mes vieni kitus papildytume mane atitinkamą. Mm-hmm. Ir vat, žinot, iš tiesų neveltui tyrimai sako, kad ateinančių 10 metų profesijų gal net ir pavadinimų nežinom, ar ne, nu, kuriams vienas toks mes laiką būna įdomesnis nostalgistas, ar net ateities dizaineriai, kurie sukurs jums, pavyzdžiui, miegamai, tokio amžiaus, kai buvo 20, nes vat tada jūs jautėtės nuostabiausiai savo gyvenime, bet tai, kai Inga jūs dar irgi palėtė, tai ateities komandos, ateities organizacijos struktūra, gal mes dar truputėlį laiko turim, gal galite irgi pasidalinti, nes viena iš tendencijų, kurių pastebiu, tai yra, ja, dabar mes esame pratę, kad yra organizacija, yra aiškiai struktūra, vadovas, pavaduotojai, darbuotojai, bet kita, ne visada tokia aiški struktūra yra tos vadinamosios matricinės komandos, kur galbūt žmonės išsibarstė po visą pasaulį, susijungia projektui, padirba, uždaro, vėl kitam projektui susijungia. Kaip jums atrodo, kokia yra ta ateitis šitos srity, ar bus kažkoks balansas, ar mes visiškai nukrypsim į tokias labiau projektinės komandas, kurias jungia tik kompetencijos? Jau dabar mes matom tą. Ir karantinas, ne, koronos epidemija visą parodė, kad mums nėra sienų. Nuotoliu gali dirbti iš bet kur. Ir lygiai taip pat pasisamdyti darbuotoją tu gali iš bet kur. Dar tuo labiau išsprendi, žinai, gali visą parą laikyti, nes jis tur kažkur, tai čia diena ir tau vat visas ciklas dirba, ne, atitinkamai. Tai jau dabar mes kur nebūtumėm niekada pagalvoję, kad taip gali būti. Ne? Jau dabar išbandėme darbą nuotoliu. Jau dabar organizacijos labai suplokštėjusios. Ne? Ir tas organizavimas darbo projektais jau vyksta. Ir tai ar bus tokios kaip organizacijos, vat kaip nu, vat, tikėtina, aš norėčiau tikėti, kad reikės organizacijom galvoti, kaip būti tokia bendruomenės dalimi, ne? Gali dirbti projektais, bet tam tikra bendruomenė, kad, nu, kad norėtų būti kartu atitinkamai. Nors nu, nesu 100% tikra, kad mano ta svajonė ilgai laikysis ne, atitinkamai. Nes ateinantys į darbo rinką, jie nenori prisirišti. Jie, nu, vat, šitam projekte, vat, įdomus padirbsiu, šitam projekte padirbsiu, ne, jisai, vat, yra fiksuotas ir viskas, ne, viskas yra gerai su tuo, ir organizacijom iš vienos pusės yra gerai, nes jos gali pasisamdyti geriausius specialistus, ekspertus tam projektui, ne, atitinkamai. Bet, nu, atsiranda ir kitų iššūkių, kaip organizacijai, nu, bet jeigu fainas, kad jisai dar norėtų būti, ne, kaip ir kurti dar su jais, ne tik tai atlikti darbą, vat, tam momentu, bet ir dar užsiimti. Progresuoti, kažkur austyje, ir iš tiesų nelabai norit prisirišti šiais laikais prie organizacijos kažkaip ilgam, nes, na, tyrimai rodo, kad jauninimas jau šiais laikais pusę metų išdirba, jau tai labai daug. Na, aš bent jau taip nemanau, kad aš nebūčiau, aš bent jau nesu tas žmogus, kuris labai iš vienos į kitą dalį šokinėja, man visai patinka irgi prie to organizacijų prisirišti ir man patinka matyti ir jų audinimą ir savęs pačios audimą su jais. Mhm. Tai jo, aš bent jau nesu tas žmogus, kuris labai šokinėja, bet matau, kad yra tokių žmonių ir aš bent jau tame nieko blogo nematau, jeigu jie nori išbandyti daug sričių vienu iš labai skirtingais laikys, tai tegul ir, kaip sakoma, kad kiekvienas žmogus darytų tai, kas jam yra maloniausia. Nematyt, kol vat ieško savęs labiausiai tas etapas, ir ne? Jo. Tai, mylėjai, pabaigai, pasfilosofuokime, tai ateityje dirbsime mažiau ar daugiau, kaip jums tai atrodo? Aš manau, šiaip iš tikrųjų, kad nuo kiekvieno žmogaus labai priklauso, nes aš manau, tie žmonės, kuriem iš tikrųjų patinka į darbas, jie dirbs daugiau ir manau, kitiem tai bus žymiai net įdomiau ir geriau negu tie, kurie dirbs mažiau, bet aš manau, kad jeigu taip apskritai, tai gal mažiau, nes šiaip iš tikrųjų yra daug sričių, kurių mes nežinom, kurios jau yra, kaip sakoma, robotai perima vietas, bet aš manau, kad pokol tau darbas patinka, tol tu tikrai dirbsi tiek, kiek dirba ir gal dar daugiau. Tad
Tai aš manau, kad čia nuo kiekvieno žmogaus labai priklauso. Labai įdomu. Inga, kaip jums atrodo? Aš norėčiau dar pratęsti mintį apie tą, vat, jeigu dirbsi daugiau, nu, tai kai veža mane, ne, idėja, mintis ir patinka tai, ką darau, tai, nu, tada jau tokį, vat, nu, tą balansą, ne, ir labai skirtingai mes pernešam, nėra, nekalbam apie 8 valandų darbo laiką, bet kai šalia yra tas asmenis ir darbo tas, kaip į vieną liniją saina, tai yra didesnė rizika perdegti, ne, ir vat tokį, vat, tada jau labai sunku pajausti, kada aš jau krentu, ne, kur jau ant ribos. To tas momentas. Iš kitos pusės, kalbant ne apie ar daugiau ar mažiau dirbsim, ar būsim produktyvesni, gal apie tai reiktų kalbėti. Iš tiesų, bet gal robotukai padės man labiau laikyti laiką, valdyti savo resursą. Koks laikrodukas pasakys, jau dirbai, jau tavo širdelė plaka. Galbūt, bet aš manau, kad vis tiek tas žmogutis, nu, jisai, jo vertė bus va tame kūrime, kūrybiškume, kur nepakeis robotas, ane, dar šiandienai, nežinau, tos va, kūrybiškumas, atmintis tam tikra, ne, nu, nėra. Tai šitoj vietoj manau, kad kol kursime, tai ne apie daugiau ar mažiau dirbsime, ne, bet ką veiksime, kokius dalykus sukursime, ne, atitinkamai. Supratau, tai taip mes ir baigsim mūsų laidelę apie tą matytą tokį matymą, kad visgi ateityje žmonės, kurie turi misiją, jie nori dirbti daugiau, jie nori sukurti, jie nori padaryti. Ir aišku, labai svarbu, ką Inga pasakė, tai yra nepamesti to laikroduko savo vidinio, kad tikrai neperdegti, o ateitis nusimato labai įdomi, bus ir verslininkų, bus ir nostalgistų ir biomedikų, tai tikrai turim ką studijuoti, linko pasirinkti, svarbiausia yra atrasti tai, kasgi mums labai patinka. Tai aš dar kartą dėkoju šiandien su manimi laidoje buvusiai Inga Radzevičiniai, verslo ir karjeros koučeriai, mentoriai, OVC Consulting veiklos vystymo direktoriai. Ačiū, Inga. Ačiū. Ir Austėjai Ričkutei, jaunai antrepreneriai, kurie kūrė bendrovę Mokytokį ir šiandien jums gali padėti pasiruošti bet kokiam egzaminui. Ačiū, Austėja. Ačiū labai, kad pakvietėt. Iki kitų kartų. Rydieną įsivaizduokime iš naujo. Laidą Rydieną įsivaizduokime iš naujo pristato organizacija Lietuvos Junior Achievement ir Lietuvoje vykstantis Europos antreprenerystės festivalis Gen E 2021. Plačiau apie renginį gen-e.eu.